Sveiki gyvi iš snieguotosios Švedijos. Mane Toyota atsiuntė į šiauriausią Baltijos jūros uostą, Liulėją, į vietą, kur yra daugiau negu 1300 įvairiausių salų. Ir čia šiandieną mes išbandysime vieną naujausią Toyota produktą, arba geriausiai Lietuvoje parduodama. Iš 100 Lietuvoje parduotų naujų automobilių 7,5 yra būtent RAV4, o šiandieną mes kalbėsime apie RAV4 GR Sport versiją. Kągi reiškia raidės GR? Jeigu jūs atsimenat, aš esu Toyota Gazoo Racing Baltics pilotas. Startuoju Dakare su GR DKR Hiluxu. Tai šios raidės reiškia Gazoo Racing, o Gazoo Racing reiškia sportinę filosofiją. Ir aš truputėlį papasakosiu daugiau, ką tai reiškia šiame automobilyje. Jeigu mes kalbame apie RAV4, aš manau, kad jūs žinote šį automobilį pakankamai neblogai. Teisybės dėlė reikėtų pasakyti, kad pirmasis RAV4 pasirodė berods 1993 metais ir tai buvo tokių SUV turbūt pradininkas, o štai čia yra 5-oji RAV4 evoliucija arba revoliucija, tai būtų galima pasakyti. RAV4 yra parduodami su tik benzininiais varikliais, bet įdomiausi modeliai yra RAV4 Hybrid arba RAV4 Plug-in Hybrid. Teisybės dėlė reikėtų pasakyti, kad 40% iš SUV kategorijos, tai yra tokia, tam tikras tipas visureigių, tokių šiek tiek didesnių, kaip būtent šitas, parduodamų Lietuvoje yra būtent RAV4. Tai yra vienareikšmiai ne tik labiausiai parduodamas Lietuvoje automobilis, bet natūralu labiausiai parduodamas ir tokios kategorijos visureigis. Kada mes kalbame apie hybrid technologiją arba plug-in hybrid technologija, vienareikšmiai Toyota yra numeris 1 pasaulyje. Ir ne veltui, taksistai Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, visam pasaulyje naudoja hybrid technologiją, nes jinai tiesiog išmintingiausia, pigiausia naudojama. Nors RAV4 galima būtų pavadinti šeimyniniu automobiliu, bet turiu pasakyti, kad plug-in hybrid turi 300 arklio galių. Ne tik po variklio dangčių, bet visame automobilyje, nes čia be vidaus degimo variklių yra ir 2 elektriniai varikliai. Jeigu mes kalbame apie Toyota Hybrid versiją, tai ne plug-in, tai yra 222 arklio galios ir iš tiesų tai labai dinamiškas automobilis, turint mintyje, kad jisai valgo kokius 5,5 litro degalų. Tik tai turint galvoje tokį jo dydį. O kalbant apie tokį jo dydį, tai tikrai šeima, 3 asmenų šeima puikiai gali su juo keliauti ir bagažinė yra 580 litrų dydžio. Pakalbėkime apie tai, ką reiškia GR ženkliukas šiame automobilyje. Visų pirma, GR Sport tai yra sportiška automobilio išvaizda. Ir jeigu mes kalbame apie štai šį automobilį, tai be šios specialios spalvos raudonos, tai yra ir tam tikras naujas vaizdas. Tai yra GR Sport grotelės, tai yra apatinis spoileris bamperio arba apatinė spoilerio apdaila, kuri turi tokį tonuoto veidrodžio efektą ir priekiniai priešrūkiniai žibintai taip pat yra padaryti to GR Sport stiliuje. RAV4 GR Sport versija taip pat turi specialius 19 colių dydžio ratlankius, kurie yra juodos spalvos ir turi tokį specialų dailų apkantavimą. Pakankamai stiprus ratlankiai ir Toyota sako, kad jie duoda nemažai įtakos ir automobilio valdymui. Žiūrint į automobilį iš galo, be GR Sport ženkliuko, kuris irgi yra privalomas atributas, po galiniais žibintais mes turime juodą apdailą ir tokį specialaus dizaino irgi galinį automobilio spoilerį, kuris priduoda tam tikro agresyvumo. Kalbant apie automobilio valdymą, Toyota inžinieriai yra sukūrę naujas spyruoklės GR Sport automobiliui, kurios yra apie 10% stangresnės ir jie sako, kad yra ypatingai pagerėjęs valdymo tikslumas, tai tą siūlau patikrinti, išsiaiškinti patiem ir pravažiuokime su RAV4 GR Sport Plug-in Hybrid drauge. Sveiki atvykę į RAV4 GR Sport
vidų. Čia mus pasitinka keletą GR ženkliukų. Vienas ant vairo, kitas ant sėdynės atlošo. Ką reikėtų pasakyti apie saloną, kuris iš esmės turbūt yra panašus į standartinio RAV4 automobilio, tai odinis salonas yra nenatūralios odos, kitaip tariant, gaminant saloną, kurio dalis yra versta oda, ir tai yra gerokai smagiau vasarą ir žiemą, tai kad nežuvo nei vienas žvėrelis. Nuo šio GR Sport modelio RAV4 turi naują multimediją. Tai yra pilnai skaitmeninis centrinis skydelis arba vairuotojo skydelis, tiek gerokai didesnis 10 colių berods centrinis skydelis. Dabar jūs viską matote dar geriau. Važiuojant GR Sport jūs galite pasirinkti 4 važiavimo režimus. Tai yra ekonomiškas, normalus, kurio jūs važiuojate turbūt kiekvieną dieną, sportiškas arba trail, tai ten, kur yra ypatingai blogas kelias. Beje, kalbant apie automobilio dinamiką, plug-in hybrid turi net 306 arklio galias. Tai yra tikrai daug, turint galvoje, kad tai yra, toksai šeimos automobilis. Ir su plug-in hybrid iki 100 jūs pagreitėsite per 6 sekundės. O jeigu mes kalbame apie standartinį hybridą, tai jisai greitėja irgi labai greitai. 8,4 sekundės ir 202 arklio galios, turint mintyje, kad šis automobilis valgo tik tai 5-6 litrus degalų. Neblogai. Beje, plug-in hybrid su viena įkrova jūs galite įveikti apie iki 90 km. Ir iš esmės, labai dažnu atveju, jeigu jūs gyvenate mieste arba šalia miesto, tai yra vienos dienos važiavimo resursas, tiek kiek jums reikia. Aš pasakojau, šiame automobilyje yra įdėtos truputėlį stangresnės spyruoklės. Ir turiu pasakyti, kad šioje vietoje GR Sport filosofija atsiskleidžia pilnai. Važiuojant automobiliu, jisai nekrato, bet yra ypatingai tikslus savo valdyme. Tai važiuojant, išnaudoti jo galę ir jausti tikslumą vairuoti yra tikrai labai geras jausmas. Na ir natūralu, kad šiame automobilyje yra įdiegta naujausia Toyota Safety Sense technologija, kuri saugo jūsų ir jūsų artimųjų ir aplinkinių gyvybės. Tai tiek apie Toyota GR Sport automobilį ir jeigu jūs norėtumėte įsigyti geriausiai Lietuvoje parduodamą automobilį, o ypatingai sportiškąją jo versiją, tai galite ieškoti Toyota atstovybėse visoje Lietuvoje jau nuo kovo mėnesio, o užsakius, manau, kad tą automobilį jūs gausite apie vasarą.